yra toks išminčių posakis, kuo mažiau žinai, tuo labiau kvailas. Tai knyga apskritai yra žinių šaltinis, turbūt pats didžiausias ir pats maloniausias, bent jau man gyvenime. Aš visą laiką renkuosi dabar jau šiuo metu knygą kaip malonumą, kaip pramogą. Aš užaugau mažoje miestelį Žemaitijoje ir sekantis namas, sekanti troba šalia mano senelių buvo biblioteka. Tai aš joje praktiškai ir užaugau, nes mano didžioji dalis laisvalaikio, kurio vaikas praleidžia ne lauke, praktiškai visas buvo praleista bibliotekoje paimtų knygų skaitymų. Nuo vaikystės bibliotekininkus skirstydavau turbūt kaip ir daugelis vaikų į tos, kurie pikti ir tos, kurie geri. Ir visą laiką yra buvę, kad ateini, pasižiūri, kad dirba ta pikta, tai tada neėmi knygos, nes jinai bus nepatenkinta, kad aš neišsirenku ne tas knygas arba skaitau savo nederančias, jos akimis žvelgiant, tada palaukiu, kol ateina gera, prisirinki tai, kas tau patinka ir eini namo laimingas. Manau, kad pagrindinė dvasia, kaip virtuvėje šefas sukuria, tai bibliotekininkas sukuria. Jeigu koks jis yra žmogus, tokia ir aura ten tvyro, tokie mėla ir nemėla žmonėm ten eiti ir lankytis būna. Tai biblioteka yra neatsiejamas, kaip ir knygos, yra neatsiejama mano gyvenimo dalis. Mano vienas iš mėgstamiausių vaikystės žaidimų buvo bibliotekininkė. Tai va, tai man toks labai buvo kažkaip gal suidealizuojamas netgi toksai darbas. Tai yra, visų pirma, mes nebegalime galbūt sukaupti tiek tų knygų. Nebėra kartais net vietos ir labai gražu galbūt yra tas ir vartojimo toksai gal sustabdymas šioks toks, kad tu pasiskolini ir kitam perlį, kad tu daliniesi. Kita, kad jinai modernėja, jinai labai labai stipriai stengiasi neatsilikti ir pasiūlyti būtent tai, ko studentui arba miestelio gyventojai kokiam reikia, ypač kompiuterizuojasi ir visi šitie procesai, tai manau, kad tai yra sveikintina ir labai svarbu. Tai aš esu Aušra Kaziliūnaitė, rašytoja, filosofijos doktorantė, socialinė aktyvistė. Dabartiniame mano gyvenimo etape biblioteka iš tikrųjų užima labai svarbią vietą, kaip daugelis žmonių dirba, ar tai namuose dabar freelanceriai, ar tai kavinėse, o kai kurie sėdi ofisuose, taip aš didžiąją dalį savo laiko pastaruoju metu tiesiog praleidžiu sėdėdama Vilniaus universiteto bibliotekoje ir dirbdama prie savo disertacijos. Iš tikrųjų, kai kurios bibliotekos pasižymi tuo, kad juose galime aptikti labai aktyvų kultūrinį gyvenimą, organizuojami įvairius įdomus renginiai, žmonės diskutuoja apie įvairias šiuo metu aktualias intelektualias temas. Manau, jeigu tas darbas bus tęsiamas ne su mažesniu įkarščiu negu dabar, o galbūt netgi su didesniu įkarščiu ir supratimu, kad tai yra svarbu, tai galbūt mūsų visuomenė dar nebus pralaimėjusi kovos ir netaps tokia banali, kaip kartais atrodo, kad jai grėsia tapti. Man biblioteka pirmiausia, kaip tai banaliai be skambėtų, yra žinių šaltinis. Tai yra patogi vieta praplėsti savo žinių horizontą. Ir gal šiandien jos vaidmo šiek tiek ir kinta, nes atsirado alternatyvių žinių šaltinių, kuriuos mes turime po ranka, kuriuos bet kada galime pasitelkti. Bet visgi kokybės požiūrių ir įvairumo požiūrių bibliotekai, tai senai tradiciniai bibliotekai, kaip mes ją įsivaizduojame, kaip fiziniai saugyklai, dar ilgą laiką, aš manau, nebus lygių. Biblioteka privalo patraukti jauno žmogaus dėmesį. Nes, sakykime, vyresnioji karta, kuri užaugo dar su tradicinė knyga, jai bibliotekos lankymas yra savaime suprantamas dalykas. O dar vyresniai kartai galbūt net ir vienintelis žinių gavimo dalykas, nes tiesiog dėl savo įpročių ar gal dėl tam tikros inercijos žmonės šitie nepasitikė arba tiesiog nesinaudoja šio laikinėmis informacijos priemonėmis. Tačiau jaunimas yra gerokai kritiškesnis, gerokai labiau pretenzingas, gerai to žodžio prasme, poreikių prasme. Ir jam nepakanka vien tik tai gražios iškabos, jam reikia turinio ir kitą kartą jam gal reikia ir tos pramogos elemento. Ne pigios kažkokios pramogos, bet tiesiog žinių pramogos elemento. Tai štai čia jau nuo bibliotekų išmonės priklauso, kaip jos sugebėtų patenkinti šitą poreikį.